dar lapkričio mėnesis buvom susitikę su Artūru Rulinsku PLK pasaulinėje lyderystės konferencijoje ir išgirdau iš Artūro, kad važiuoja į misiją į Ukrainą. Ir sakau, kaip būtų įdomu sužinoti, kaip grįšite, kad papasakotumėte. Tai va šiandien susirinkome ir tikrai norėčiau, kad pasidalintumėte savo įspūdžiais iš tos kelionės. Ir pirmas klausimas galbūt būtų toks, kad kaip gimė pati idėja vykti į Ukrainą ir rinkti humanitarinę paramą. Ir papasakokite, būtent kaip išsivystė visą tai. Ne aš vienas vykau į Ukrainą, su manim važiavo Sigitas Rušinskas. Ir norėtus parodyti, kad su Solveiga Čižauskiene, bet čia sėdė Aleksejus. Aleksejus yra iš Ukrainos ir mes jo neatsivežėm, jis gyvena Lietuvoje ir mokosi, bet mes važiavom trise. Taigi nuo tos idėjos jos skraido, aš taip labiau suprasčiau. Asmeniškai į Ukrainą neturėjau jokių didelių jausmų daug metų, nes man visada labiau kaip pastoriui galbūt rūpėdavo kraštai, kur mažai bažnyčių yra, kur Evangelijos mažai yra skelbta ir stengdavus važiuoti ar į Turkiją, ar į Gruziją. O Ukraina visada ta šalis atrodė, kuri turi maitinti, kuri yra persisotinusi bažnyčių, kurios yra tokio dydžio, kad mes net nesuprantam, kaip ten žmonės susidera. Tai yra grandiozinė šalis ir niekada minties nebuvo važiuoti į Ukrainą. Bet prasidėjus šitam karui, irgi dar minties nebuvo. Buvo daug gailesčio, buvo daug tokios nuoskaidos, buvo tokio nerimo. Ir pati idėja galbūt, jinai labiau gimė iš to, kad teko susitikti žmogų akis į akį, kuris man papasakojo, kaip jisai su savo bažnyčia važiuoja ir lanko toj karo teritorijoje gyvenančių žmonės. Tas žmogus buvo ukrainietis. Jis buvo ukrainietis, mes susitikom vienoje iš konferencijų ir jisai tiesiog rodė nuotraukas ir pasakojo. Ir ten iš tiesų buvo tokios nuotraukos, kad aplanko ten, sakykime, senukai ir vaikai likę. Žodžiu. Ir jie atvažiuoja, jie atveža drabužių, jie atveža maisto, pasakoja, kaip vienoje vietoje jie po tiltų žmonės atrado, kaip keliai yra susprogdinti minų ir kaip sunku jais pravažiuoti. Ir kažkaip visą šitą stebėdamas ir galvoju, jie, kad jų kraštas, taip, bet jie yra per atstumą, bet vis vien jie stengiasi savo žmonėms padėti. Ar neturėtumėm ir mes pasistengti žmonėms, kurie nuskriausti to karo padėti? Tai ta idėja atėjo iš to, kad pamačiau ir pajutau kad yra poreikis ir tiesiog mintis buvo ne iš to, kad žinau, ką daryti, o iš to, kuo galima būtų prisidėti. Tai buvo tokia mintis, kuo galima prisidėti. Ir jūs norėjote važiuoti į bažnyčią, ar į bažnyčias konkrečias, ar lankyti, tarkim, į kaimus važiuoti pas tuos nukentėjusius, nesvarbu, ar jie tikintis ar netikintis? Kaip pradedi su nulium, tai tų klausimų, Sonata, kaip uždavėt, tokių ir buvo. Ar taip, ar anaip, ar vis dėlto, kadangi aš tą žmogų pažinojau, aš jį esu matęs antrą kartą gyvenime, susigaudžiau jo elektroninį paštą per pažįstamus ir jam parašiau. Ir su ta bažnyčia mes, tiesą sakant, mažai turėjom ką bendro. Nieko bendro neturėjau, nes man pasakojau, kaip aš Ukrainą įsivaizdavau, kad tai yra šalis maitintoja dvasiškai, o ne gavėja. Tai dėl to susisiekiau, parašiau ir užklausiau, kaip reikalai, ir mes pradėjom tą diskusiją tiesiog. Jisai tapo tarpininku, kaip tarpininkas? Bet gal dar galima papildyti tą istoriją, kad aš vienas to dalyko nenešiojau. Aš tą dalyką ėmiau ir pasidalinau, kaip tik mes turėjom, aš buvau grįžęs iš tos konferencijos, aš
pastoriams, draugams pasidalinau, sakau, va, tokia mintis. Važiuoti į Ukrainą ar nuvežti drabužį, nuvežti maisto, prikrautumėm sunkvežimį. Ir visi galvas pasikrapštė, nu, sako, galim mėginti. Vat pasimeldėm ir sakom, Dieve, ką duosi. Tai vat buvo pasitarimas iš tos idėjos. Ir vat iš to pasitarimo gimė kelionė. Palaikime. O parama, tarkim, tai jūs patys rinkote, tikintieji rinko drabužius ar pinigus ar kažką. Kaip atrodė parama iš tiesų tiem nukentėjusiems žmonėms Ukrainoje? Pirminė mintis buvo, kad pririnksim sunkvežimį ir jį nuvešim. Ir aš pasiskambinau vienam draugui pastoriui, kuris yra ukrainietis, Lietuvoje tarnauja. Ir aš su juo pasišnekėjau ir jis man sako, nu ką tu vargsi su tais daiktais? Kelionė tolima, per Baltarusiją nevažiuosi. Jis man sako, geriau rink pinigus. Bet aš žinau, kaip pinigus reiškia rinkti pinigus. Žmonės kiškurlį lengviau atneša ar kokių konservų ar makaronų nuperka, negu kad grinais pinigus duoda. Nu, sakau, tai čia man sudėtingai, sakai, nes jeigu surinksim per mažai ir gėda bus važiuoti su tais pinigais. Ir galbūt ne pirmas tikslas buvo daiktų nuvežti ar pinigų nuvežti, bet pirmas tikslas buvo nuvažiuoti ir pasakyti, mes matom, mes girdim ir mes žinom, kad jums yra sunku. Tiesiog tą tokią, tokį emocinį, tokį dvasinį palaikymą, tas buvo svarbiau, bet nesinorėjo tuščio. Kad, kaip tuščias, į svečius pas mus irgi ateini, nešies, kažką tai nešies. Tai lygiai tas pats į tą Ukrainą nesinorėjo tokiu metu važiuoti tuščio. Bet iš to gal buvo. Tai va tai mintis nuo to, kad makaronai, drabužiai ir ten konservai pasikeitė, pamėginam surinkti paramą. Bet tik tai jūsų vietinė bažnyčia ar kažkas daugiau prisidėjo? Iniciatyva tai buvo iš vietinės bažnyčios. Mes skelbėme 2 sekmadienius ateinančius, kad darom rinkliavą ir kad žmonės aukotų bažnyčiose pačiose grinais. Ir taip pat per Facebooką. Tai žodžiu, paplatinom, tai nes yragi savo draugai, yra draugų draugai ir pasirodo yra užsieniečiai, kurie dar perskaitė. Tai ir buvo į bažnyčios kasą nurodytas numeris. Tai ir aš dabar nebežinau, kiek tų pinigų nuėjo į kasą grinai, bet ne bažnyčios žmonių, bet buvo tokių, kurie girdėjo ir kurie prisidėjo, tikrai buvo. Surinkote nemažai pinigėlių. Dar litais skaičiuojant, tai buvo kažkur tai apie 11 000, arti 11 000. Dar kai mes paskaičiavom, kiek mes savo už kelionės sumokėjom, tai gavosi jau kažkur tai link 12 000. Tai va, nes mes visi pirkom iš savo sąskaitų bilietus. Tai atsisakėte sunkvežimių ir įsėdote į traukinį? Taip? Į lėktuvą ir į traukinį. Ir kai nuvykote tenai, tas įspūdis, ką atradote tenai? Apsilankėte konkrečioje toj bažnyčioje, kur buvo tas žmogus, kurį pažįstamas, taip? Tai čia buvo menonitų bažnyčia. Taip, tai buvo, mes atvykom, mus pasitiko, aišku, tenai paprasti dalykai, ten arbatos, pusryčiai, žodžiu, bet visą dieną po to prisipildė visokių vizitų. Važiavom ir lankėm bažnyčią, lankėm bažnyčios tarybą, kitą dieną važiavom į kitą rajoną ir tiesiog lankėm, susitikinėjom su žmonėm. Ir ties tuo kiekvienu susitikimu tiesiog tas vienas buvo, kad mes sakėm, matom, girdim, suprantam ir meldžiamės. Tai. O tas buvimas Ukrainoje ir savo akimis matymas, kas ten iš tiesų vyksta, tas įspūdis, žmonės lankėtės pas pabėgėlius. Taip. Gal tu Sigitai papasakok, tavo įspūdžiai aštresni gal? Sigitas buvo, atsiprašau, pagalbininkas. Taip, aš padėjau. Nebuvo pagalbininko, nebuvo... Turėjo nešti visus sunkius daiktus, bet neteko. Ne, viskas, kadangi sunkių daiktų buvo kaip ir atsisakyta, pinigai buvo lengvi, tai
Taip, kaip Artūras pastebėjo, papusryčiavom ir tikrai turėjom 2 intensyvės dienas Zaporožės mieste ir iš karto mus broliai nuvežė į psichoneurologinę ligoninę. Tenai tiesiog ėjom pabendrauti su kareiviais, kurie iš karo zonos, tiesiog kai kurie jau buvo ten net ne pirmą kartą. Paskui nuvykome į valstybinį bendrabutį, kuriame jau apgyvendinti pabėgėliai. Prisiklausėm irgi ten visokiausių istorijų, kaip tiem žmonėm pavyko ištrūkti iš tos zonos, nes vieniem lengvai, kitiem sunkiai, vieni išsipirko, kiti ten kelis kilometrus per pelkes, per miškus ėjo į purvę tikrai. Ir tikrai tos istorijos taip sukrėtė. Tai pas pabėgėlius, kai lankėtės, tai ten iš nuotraukų tavo mačiau, ten ir moteris, ir vaikai. Taip, yra ir vyrų, bet kažkaip vyrai, nežinau, ar jie darbuose buvo, daugiau buvo moteris su vaikais atėję susitikti. Ir mes jiems ten irgi dovanėlių nuvežėm. Ir jaučiasi tas vargas, skausmas, kažkokia netektis, ar jie tiesiog neturi kur gyventi? Visai būna, žinot, vieni pas giminės apsigyvena, kiti taip bendrabutyje. Įdomu buvo tai, kad vieną moterį sutikom tame pabėgėlių, tam bendrabutyje, kuri pasirodė besanti mūsų sesuo tikėjime. Ir jinai taip užsidegusi paskui, sako, jeigu ne vaikai, sako, aš važiuočiau, sako, aš važiuoju karts nuo karto tenai į tuo savo kaimą ir ten likusiems irgi viltį įkvėpti stengiuosi, sako, bet jeigu ne vaikai, galėčiau gal netgi gyventi ten ir būti ten. Ir tikrai buvo smagu girdėti net iš pačių pabėgėlių ten tokių padrąsinančių žodžių. Tu, Sigitai, minėjai, kad tą paramą jūs vežėte daugiau į bažnyčią, o bažnyčia dalino jau ten savo ruoštų kažkaip žmonėm pagrindinį. Taip, bet kaip pagrindinis tas vis tiek buvo, žinot, kai bažnyčiose būna daug visokių tarnysčių, tai čia konkrečiai kaip ir labiau tai tarnystei tiem žmonėm, kurie važiuoja į karo nuniokotą zoną ir ten šiltus drabužius, maistą veža, dovanėlės visokias tokias vaikams ir mes tai pasakėm, kad jūs galite ir plačiau naudoti tuo, bet mūsų kaip pirminis toks buvo būtent kaip šitai tarnystei, kad šitie paaukojimai būtų skirti. Gal galima pridėti, kad jie vienaip ar kitaip ir iki mūsų važiavo ir dabar vis dar tebe važiuoja, žodžiu. Tai ir jie vis vien iš savęs patys aukoja, jie bažnyčiai skelbia, ten už 2 savaičių važiuojam, žmonės suneša. Tai ta prasme, mūsų tie, kuriuos atvežėm tos aukojimus iš Lietuvos, tai nėra, kad viskas, bet tai tiesiog pagalba. Tai yra pagalba, kad jiems lengviau būtų ir daugiau galėtų. Nes ten kai kurių dalykų reikia brangių, ten, pavyzdžiui, pasakoju, kad kai kariai pasakoju, kad jau šalta tose apkasuose ir dėl to labai norisi jiems tų termorūbų, kad bent jau šilčiau. O tokių dalykų jau pigiai nenupirksi. Žodžiu, jau reikalingi pinigai. Tai gal tais pinigais ir nupirko tokių termorūbų, kad būtų šilčiau sėdėti apkasuose ar ką. Bet jūs lankėtės ne viename mieste, tai kelis miestus apvažiavote? Zaporožė buvo pagrindinis miestas, o po to važiavom tokį Moločianską, tai net nesimatė, kad ten miestas. Bet jisai miesto statusą turi. Bet ten kaip, miestelis, taip sakykime, nedidelis miestelis. Būtent aš iš tavo nuotraukų, kai skaičiau, tai metodistų ir baptistų bažnyčios. Tai koks ryšys su tomis bažnyčiamis? Taip, ryšys yra. Ir ryšys galbūt yra toksai daugiau istorinis. Galbūt tada nuo mūsų pačių bažnyčios. Mūsų bažnyčia Lietuvoje atsirado 80 metais, dar prieš 80-us, į Lietuvą atsikėlė
rusiškai kalbantis vokiečiai iš Tarybų Sąjungos gilumos ir jie čia lengviau gaudavo vizas išvažiuoti į Vokietiją. Tas pats buvo ir Latvijai, gal ir Estai, nežinau. Bet jie tiesiog atvažiuodavo, čia pagyvendavo, gaudavo tas vizas ir išvažiuodavo. Ir Lietuvoje per tai susikūrė Laisvųjų krikščionių bažnyčia, nes kai jie išvažiavo, liko po jų, taip pasakyti, per jų liudijimą įtikėjusių žmonių, kurie, kur dėtis. Mes likom tikinti žmonės ir iš to 80 metais susiformavo bažnyčia. Tokie pagrindėliai buvo. Per Lietuvos nepriklausomybę jau tai visiems daugiau žmonių atėjo ir per visą tą dvasinį prabudimą atsirado daugiau tų laisvųjų krikščionių bažnyčių ir mūsų ryšiai buvo, mūsų vadovai išlaikė tą santykį su tais rusiškai kalbančiais vokiečiais. Tai tas santykis toksai buvo, bet jis niekada nebuvo tokio oficialumo, niekada neturėjo. Buvo žinoma ten, kas atvažiuoja, kas aplanka, žinomi vardai, pavardės, yra bendravimas. Ir kai mūsų bažnyčia oficialiai prisijungė prie broliškųjų menonitų bažnyčios, mes žinom, Ukrainoje yra tokia pat bažnyčia, jinai yra irgi jauna, jinai ne iš tų senųjų vokiečių, bet jinai jau iš ukrainiečių suformuota ir jie ten visur mato savo istoriją, važiuoja čia menonitų kaimai, čia jų namai, čia jų gamyklos, čia jų mokyklos statytos, labai daug istorijos yra. Ir būtent tas ryšys toksai iš tos istorijos į Lietuvą aplinkui, žodžiu, tie vokiečiai atkeliavo, o tenai palikimas yra paliktas. O po to mes bendroje konferencijoje susitikę, šnekėjom ir įspūdį padarėm. Tai užsimezgė tokie net glaudesni ryšiai. Taip. Ir tai yra jauna bažnyčia. Mūsų bažnyčia yra jauna. Žiūrint, aišku, tos krikščionybės 2000 metų, čia 3 dešimtmetis, tai yra juokingai jaunas bažnyčiai, žodžiu. Bet tuo pačiu per tuos menonitus mes siejamės, kadangi jie pradėjo tą bažnyčią, vis dėlto mes įeinam į tą reformacijos laikotarpį ir esam tos paties palikuonys. Ta bendra istorija tokia yra. Ir iš to yra. Sigitai, gal tu papasakosi, žinau, kad tu domėjai būtent tą menonitų istoriją ir galėtum gal truputį papasakoti mums apie tai. Jeigu labai taip trumpai, tai 16 amžiui, kai Liuteris, Cvinglis ir Kalvinas skelbė savo idėjas ir pamažu jos virto tos idėjos, kaip sakant, tikintieji, kaip ir tapo bažnyčios dalimis, visi liuteronų, reformatų. Tai tuo pat metu buvo ir anabaptistai, tokie labai įdomis ir kryptis, bet joje buvo visko, ten buvo ir visiškų klaidžiamokslių, ir grynos evangelijos, ir tikrai, nežinau net, kaip čia pasakyti, ir iš tų tokių mokytojų, kurie jau skelbė gryną evangelijos mokslą, iš tų anabaptistų. Tai buvo daugiau Šveicarijoje, Vokietijoje ir Olandijoje. Tai toks Menno Simonsas apjungė kaip į tokį judėjimą ir nuo jo vardo kilo to judėjimo pavadinimas Menno Simons, menonitai. Ir kadangi jie buvo labai persekiojami, tai iš tos Olandijos teritorijos labai daug menonitų išvyko gyventi į Lenkiją, į Gdansko apylinkės, ten Vyslos žiočių regionas. Ir jie tenai turėjo labai tokią didelę religijos laisvę. Paskui po pirmojo Lenkijos Lietuvos Respublikos padalinimo ta teritorija
atiteko Prūsijai ir Prūsija kažkaip tuo metu pradėjo taip, kažkaip militarizuotis ir norėjo, kad ir tie menonitai eitų į armiją, o vienas iš jų kaip tikėjimo tokių dalykų yra, kad jie neina į armiją, geriau ieško alternatyvios tarnybos ir kadangi buvo ten toks sugriežtėjimas, jie tiesiog pradėjo ieškoti gal kažkur kitur mums važiuoti, nes mums čia nebeįmanoma gyventi darosi. Ir tada Rusijos imperatorė Jekaterina II prisijungė Krymo pusiasalį ir dar Krymui ten priklausančią virš pusiasalio šiaurę nuo jo didžiulius plotus. Ir kadangi tie plotai buvo mažai apgyvendinti, jis sugalvojo, kad reikia pasikviesti gerų ūkininkų iš Europos, kad jie apgyvendintų tas vietas. Ir buvo kviečiama įvairių tautybių žmonių, bet labai daug vokiečių. Ir iš tų vokiečių buvo ir katalikų, ir liuteronų, bet taip pat ir menonitų. Ir menonitai labai pasigavo tą idėją ir jie daugybė žmonių išvažiavo, ten šimtais šeimų. Ir 18 amžiaus pabaigoje buvo įkurta pirma kolonija, Chorticos kolonija, tai dabartinis Zaporožės miesto dalis ir aplinkiniai kaimai. Dar po 20 metų buvo įkurta kita kolonija, kokį 100 km į pietus, Moločnos kolonija. Tai va, mes praktiškai aplankėme abi dvi tas vietas, ir Zaporožę, ir Moločianską. Ir paskui jie plėtėsi, jiems pradėjo trūkti žemių, jie prisipirko tų žemių ar kokiais kitais būdais gavo, nuomavo ir jie plėtėsi po visą rytų Ukrainą, netgi Šiaurės Kaukaze, prie Volgos, Urale ir netgi 19 amžiaus pabaigoje jau Sibire buvo menonitų. Ir dažniausiai jų tos kolonijos klestėjo. Labai klestėjo ir jos kaip pavyzdinius žemdirbius jau ten visur rodydavo ir pristatydavo ten rusų valdžia. Tai va taip, paskui užėjus bolševikams jiem žinoma tapo prasčiau. 23-26 metais buvo susitarta, kad kas nori gali išvažiuoti, tada labai daug žmonių išvažiavo į Kanadą, į JAV, į Pietų Ameriką. Ir jau tie, kurie neišvažiavo, su jais ten buvo labai blogai elgiamas, juos ir žudė, ir trėmė į Sibirą, kai kurie netgi atvyko pas savo tikėjimo brolius į Sibirę ir tose pačiose kaimuose, ten vieniem buvo namai, o kiti kaip jau ištremti buvo. O paskui, kaip jau minėjom, kad tiesa, dar ten antras pasaulinis karas, visa kita, bet jau po Stalino mirties pradėjo judėti tie visi menonitai ir visi kiti vokiečiai, kurie norėjo į Vokietiją išvažiuoti gyventi, jie iš Sibiro ir kitų Tarybų Sąjungos dalių, Kazachstano ir panašiai, judėjo link vakarų, apsigyveno čia, kaip Artūras minėjo, ir kai gavo vizas išvažiavo, bet vat liko tie ryšiai ir tikrai mums buvo įdomu Zaporožėje, ten ir Moločianske tikrai matyti tos visus pastatus, kurie ten pastatyti. Pavyzdžiui, Zaporožėje apsilankėm Chorticos mergaičių mokykloje. Kai menonitai statė, ji buvo mergaičių mokykla, dabar tai bendros mokyklos dalis, jau šalia stovi didesnis priestatas, bet jie tenai turi savo mokyklos muziejų, jame apsilankėme tikrai. Tai jūs šitoje kelionėje ne tik tai patys nuvežėte paramą ir pagalbą, parodėte savo dėmesį, bet ir prisilietėte prie savo šaknų kažkuria prasme, istorinių. Ir taip galima sakyti, jo. Ir iš tiesų, kad ne vien tik tais šaknys, ir tie patys žmonės bažnyčioje, tokie, kaip pasakyti, viską supranti, ką jie šneka. Ta prasme, kaip kartais būna, vienas sako A, o kitas girdi B. Tai atrodo, tai, ką mes šnekėjom, mes supratom vienas puikiai, vienas kitą. Ir galbūt gal tas bendrumas ir iš tiesų yra tai, kas
suprantama. Nu, pavyzdžiui, yra jų šiuolaikinis toks iššūkis. Dabar jie gauna irgi pašaukimus eiti kariuomenę. Ir ką daryti, žodžiu. Įsitikinimas yra vis dėlto... Eiti ginti tėvynę. Jo, taip, eiti kovoti. Ir įsitikinimas, kurį gaunam iš Jėzaus, ir tiksliau, kaip suprantam Evangeliją, yra nežudyti kito žmogaus. Ir įsakymas nežudyk, jisai galioja visais laikais. Jisai galioja ir karo metu, jisai galioja ir taikos, ir ginčo, ir nesantaikos. Ir iš tiesų, tas nežudyk yra didelė problema, nes jeigu paimsi ginklą į rankas ir eisi į frontą, šausi ir pažeisi Dievo įsakymą. Tai ten vienas brolis pasakojo, kaip jisai sako, aš sutinku važiuoti į frontą, bet aš ginklo neimsiu. Galiu būti sanitaras, galiu būti vyrėjas, galiu būti nešikas visokių dalykų, bet aš neimsiu. Ir tu matai jauną, tvirtą vaikiną tokį. Ne taip, kad ten koks nepamaitintas ir paliegęs, bet jaunas ir tvirtas ir sako, aš esu apsisprendęs. Būt fronte, jeigu mane ims, bet nešauti nieką. Tai jį ten laikė ir po to sako, važiuok namo, neturim kur tavęs nesdėti. Tai tokia istorija vaikinas pasakoja. Ir sako, nebėgau, nevengiau. Kitas dalykas, labai daug žmonių bėga ir vengia, visi sako, aš nebėgau, aš jaučiu, kad aš turiu duoti pareigą, žodžiu. Tai tas įdomus konfliktas, kaip mūsų tikėjimas būtent ant tos karštos temos jo, žodžiu. Ir pamatėm, kad iš tiesų tie įsitikinimai, kuriuos turi iki konflikto, iki sunkaus pasirinkimo, jie yra svarbus, nes tada jau nebeturi kada galvoti ir skaityti teologijos vadovėlių ir tartis su pastoriais. Tu turi tiesiog eiti į komisariatą ir sakyti savo įsitikinimą. Dėl to mes turim turėti savo įsitikinimus pagrįstus teologiją, šventuoju raštu, iki kol konfliktas yra kažkoks. Aš suprantu, kad ryšys su Lietuva menonitų yra LCC. Taip pat jie buvo kaip steigėjai pirmieji ir mes turime svečią iš Ukrainos, Oleksėjų, kuris mokėsi irgi LCC ir man įdomu būtų išgirsti, ką tu galėtum pasakyti apie padėtį savo tėvynėje, nes vis tiek turbūt apsilankai ir šiomis dienomis ar turi ryšį su savo tėvynė. Na jo, aš norėčiau iš tokios pusės gal pasakyti, kad iš vidaus, kai mes žiūrim į visą šitą situaciją, tai ką aš pastebėjau, kad didelė tokia problema, kad žmonės vakarų Ukrainoje ir ten, kur kara vyksta, ten labai daug nesupratimų tarp žmonių. Šitas nesupratimas... Tarp pačių ukrainiečių. Jo, tarp pačių ukrainiečių. Ir toks nesupratimas, man atrodo, kad jis kažkaip politiškai sukurtas, nes labai atrodo keistai. Ir toks pavyzdys, pavyzdžiui, mano mama pasakoja. Sako, kad ten mūsų pažįstamus iš Lugansko regiono atvažiavo į vakarų Ukrainą, į mano miestą, Rivne. Taigi, jie tikinčiai yra ir jie atvažiavo į bažnyčią. Taigi, šitą šeimą, kurie atvažiavo ten, sako, kad jie labai bijo važiuoti į vakarų Ukrainą, nes kaip ten visi sako, ten, kur jie gyvena, kad vakarų ten fašistų stovykla, ten ir baisiai dalykai vyksta. Taigi buvo ir po to, jie net važiuojant į bažnyčią, jie tik tai tikėjo, kad viskas bus gerai, tik dėl to, kad čia bažnyčia, kad čia bus krikščionės. O šiaip tai labai atsargus buvo gatvėje ir panašiai, bet kai atvažiavo, tai sako, kad labai buvo nustebinti, nes iš tikrųjų ten normali žmonės ir net kultūra aukštesnė ir
miestas atrodo švarus, normalus ir tiesiog žmonės normalus yra. Tiesiog, kad supriešinti tarpusavį, taip, kad viena kalbama iš tiesų yra kitaip ir kai tik nuvažiuoji, pamatai, tada įsitikini. Jo, taigi tokie kažkokie, vis tiek jaučiasi, kad daug žmonių iš tos pusės, kur karo, ten daug žmonių turi tokie baimė su piktybė sumaišta ant kitų ukrainiečių, pavyzdžiui, vakaruose. Taigi, jeigu sakyti apie bažnyčią, tai man, pavyzdžiui, atrodo, kad bažnyčia gali ir šiaip ir yra, kad pačia bažnyčia tai yra toks tiltas tarp žmonių, kad žmonės tiki, kad bažnyčiai nėra tos piktybės ir neturi būti baimės. Taigi, tai bažnyčia dabar turi galimybę eiti, kalbėti, bendrauti su kitais. Jo. Ir turi tokią galimybę ir kaip aš žinau, ten, pavyzdžiui, mano bažnyčia, tai daug kas taip ir daro, kad priima žmonių iš tos pusės. Jo, iš tos pusės. Taigi. Buvom Zaporožėje, tokį liudimą girdėjom, pastorius sako, jis kažkaip težė pabėgėlės moteris, pabėgusias iš tenai. Apgyvendina tiesiog. Taip, apgyvendinti. Ir sako, kol vežiau mašiną, vyresnė moteris sako, jūs vežot mus priduoti, kad organus iš mūsų išimtų. Tas pastorius sako, ne. Ir sako, važiuoju. Ir pavažiavus kitaip sako, jinai sako, jūs imkit mane, o jas paleiskit. Ir sako, negali ką pasakyti, toks melas, kad žmonės jau vežė apgyvendinti, o jie įsitikinę, kad veža juos iškonstruoti, žodžiu, ir organus parduoti. Tai tokio melo tikrai labai daug pripasakota prie Aleksiejaus dvare. Tai labai didelė įtampa tarp pačių tėvynainių, tarp pačių brolių. Jiegi ta pati tauta, viena tauta tokia kaip brolių žudiškas kažkoks, tai tas momentas, ar ne, vienas su kitu nesutarė, neišsiaiškina. Kažkaip visą laiką man taip atrodo, kad tokia situacija viduj, žmonės turėjo tokią situaciją labai seniai jau viduj. Bet dabar, kai iš vienos pusės tai vyksta karą ir žmonės žudė vienas kitą, bet iš kitos pusės net ir yra galimybė pažiūrėti tokią sukurtą dėl to, kad reikia važiuoti kažkur bėgti nuo karas, bet iš kitos pusės žmonės gali pažiūrėti, kad tai netiesa, tai to, ką jie tikėjo visą gyvenimą. To gyvena. Tai tau vis tiek skaudu, tu esi ukrainietės, tu visą tai kartu išgyveni, nors tarkim gyveni dabar Lietuvoje, kai kiekvieną dieną turbūt domiesi tai, kas vyksta tavo tėvynėje, kaip visą tai tu išgyveni būdamas čia. Ja, tikrai. Aš pastoviai galvoju apie šitą klausimą, kad iš vienos pusės aš myliu savo šalį ir aš labai noriu kažkaip padėti, bet iš kitos pusės aš žinau, kad jeigu tiesiog su ginkla vaikščioti, tai iš manęs nėra daug tokios pagalbos jokios, nes aš ten ir neprofesionalas ir pas nenoriu žudyti žmonės, nes aš krikščionis. Taigi aš svajoju, galiu pasakyti, svajoju, kad kai viskas pasibaigs ir kai aš turėsiu kažkokią patirtį gyvenime ten iš darbo arba kažkaip, taigi padėti atstatyti to, ką dabar sulūžta yra. Ačiū. Ir pabaigai galbūt žinau, kad kelionė buvo įspūdinga ir visokiais dar siurprizais. Tai kelionė jinai jau buvo įdomi, nes ir lėktuvus skristi, ir traukiniu važiuoti, ir iš senų puodukų su stiklinė gerti, ir žodžiu, mūsų pakeleivė moteris labai šneki. Bet grįžtant, traukinį sėdėjom su vienu kiniečiu žmogum ir žodžiu, jisai sužinojo, kur mes važiuojam, jau grįžtam. Sako, aš jūs palydėsiu, nes jūs greičiausiai apvogs metro.
Nu, sakom, gerai, palydėk mus. Ir iš tiesų mus apvogė metro. Nors mūsų draugė Solveiga, jinai matė vagį. Ten buvo padarytas vagonės spektaklis, kažkas nualpo, sujudimas visą laiką buvo. Ir nors jinai matė ir stebėjo, ją sugebėjo apvogti vis vieną. ir jau mes už kelių stotelių išlipę einam, jinai man pasakoja, kad va čia matė, kaip čia jau taikėsi vogti. Nu, sako, pasitikrinsiu ir neturi piniginės, ir neturi fotoaparato, apšvarino. Tai tas kinietis žmogus, jis mums sako, būtinai milicijos punktą reikia ir būtinai viską sakyti ir būtinai parašyti pareiškimus. Nu, galvojam, juokauju žmogau, čia 5 milijonai gyvena. Jisai sako, nejuokauju, aš žinau. Sako, suras. Ir surado. Iš pradžių surado tuščią piniginę. Ir, žodžiu, o po to pavyko jai atpažinti pagal nuotraukas vagį. Ir, žodžiu, ir kažkur per kokias 3 valandas vagis buvo pristatytas į nuovadą. Ir, žodžiu, iš jo buvo atimta viską, ką jis pavogė. Ta prasme... Tai gerai dirba. Ir fotoaparatas buvo, ir nuotraukos nebuvo dar ištrintos. Nors meniu jau buvo pakeista ten iš lietuvių kalbos į rusų kalbą. Tai, ta prasme, atgavom viską. Ir, nu, čia sunku kažką pasakyti, nes tai yra 5 milijonų miestas, kuriame labai daug dar atvykėlių yra. Ir, ta prasme, labai daug profesionalių vagių atvykėlių taip pat yra. Ir, vat, kad šitaip milicija, žodžiu, nu, galima daug ką prisigalvoti ir galvoti, bet vat čia tą dalyką vis vien. Nu, suras kada tą šieno kupetą. Nu, var surado. Kodėl mums surado? Nu, mes linkę galvoti, kad viešpats padėjo, kad jis matė, kad jis padėjo tą situaciją išspręsti ir kad mes negrįžtumėm su tokiu nors karteliu namo. Tai ar planuojate dar keliauti, palaikyti tos ryšius, girdite kažką atgarsius po tos kelionės, kaip jie gyvena, palaikote ryšius? Aš ką tik su tuo broliu Romanu kalbėjau prieš 2 dienas, nes mes jį kviečiamės atvykti į Lietuvą. Ir tikimės, kada žmogus atvyks mūsų konferenciją, bažnyčios turėsim, kad daugiau žmonių galės susipažinti ir išgirsti tą istoriją gyvai. Nes man didžiulį skirtumą padarė istorija gyvai. Ne iš interneto, ne iš radio ar televizijos, bet kai gyvai. Tai vat, tuos santykius norim palaikyti. Iš tiesų, nu, tai nėra taip jau ir toli. Nėra taip ir toli. Ir yra daug dalykų, kurių mes galim iš jų išmokti. Iš tiesų, mes jau atpratom tą bendruomeniškumo jausmą, pavyzdžiui, kokie jie turi. Sakykime, mes kai važiavom į Moločianską, su mumis autobusėlį važiavo ir daugiau žmonių, bet jie visi dirbantis. Ir aš ten su vienu žmogum kalbu, sakau, tu laisvo darbo dieną turi, nesako, šiandien aš tiesiog nedirbu ir aš šiandien neužsidirbsiu, nes aš norėjau kartu su jumis važiuoti. Tai ta prasme, vat jie dėl svečių, dėl bendrystės aukoja savo darbo dieną. Ar Lietuvoje mes aukojam darbo dieną dėl svečių? Aš norėčiau pridurti irgi, kad Artūras anksčiau minėjo, kad tikrai mes su jais labai radom bendrą kalbą. Tikrai, nu, ta prasme, toks humoras savas, labai savi tikrai pasijutom visokiojopai ir tai, kad supranti kalbą ir kažkaip kultūriškai vis tiek esam gana artimi ir tikrai jautėmės kaip namie. Mes su Artūru dar prieš tai pavasarį važiavom į Gruziją, tai vat Gruzijoje irgi panašus jausmas buvo su gruzinais, atrodo, nors jau jie kaip ir jau ten Azija šalia, taip sakant, bet irgi buvo labai bendrumo jausmas. Su ukrainiečiais irgi toks pat jausmas, labai geras jausmas, kaip namie, kaip Lietuvoje. Šilti santykiai. Gerai, tai ačiū labai Jums už pokalbį, už pasidalinimus ir tikiuosi, kad bus dar kelionių, bus dar ryšių, palaimintų dienų.